O Jėtų, labas vakaras atvykę į... Blėtų, labas rytas ar labas vakaras. Tai va, grįžtat atgal, grįžtat šiukšlės jūs, jūs tarnausit man, plausit kojas. Pizdė Karimą, tai jis... Nebebus kaip anksčiau, su... Tai sveiki visi atvykę į kažkokį kalėjimą. Nuobodu! Nuobodu! Ai, greičiau. Prižiūrėtojas yra. Ką krisi galvą į galvą? Išpysim, išpysim, ateik čia. Greičiau. Ateik čia iš... Bėgam! Bėgam! Gerai, baigiu, sorry. Aš neatsilaikysiu, sako. Nu gerai, per naują karatį. Tai kurva kalbėk, debilė tu? Tu kalbėk. Tai kurva žiūrė, debilė tu naktą. Aš jau po laiptais pasislėpiau. Aš irgi noriu tada. Ninja Steals atvarė. Pizinu. Aš jau sakau. Nejudat vienas, nejudat. Jūs ten sėkit visi. Nebošk mano, tu dink, leis mano meilę mano. Gerai, tu galėj. Ain čia. Ain čia. Garočiau, atbėga pas tavęs. Atsuodžia. Tu tai apšiai lenkas, mirsi, tu mirsi. Ne, palik mane. Ain čia, ain čia, duodį kryberį. Neturiu. Neini tenai, sustoji. Neturiu. Aš tu turiu. Žia. Grįžti prie durų, padimi. Kodėl pas mane TV3 orai eina? Ble. Mano meilė. Vsio nebentrukuosim, nebėr man kaip, man vis trūkda, vis namuos ir nachu, vsio baigta. Ką nieko negirdžiu aš. Nu apskritai, pas man... Bet ant manęs tai kas nesakyti visą laiką, aš mentų negaliu būti dėl to. Maršruoja ir Londone 9. Londone 9. Labas vakaras, taigi sveiki atvykę į Vilniaus apskrities, kaip sakoma, Lenko kalėjimą, taigi ne pirmą kartą vis dėl to aš apipiplėšiau Maksimą, bet man nieks jokas, ble, teismas tiesiog nedavė jokias man bausmės ir aš nusišneku, nes aš sergu dabar atleiskit, man vis tiek reikia dirbti, o, kodėl? Man 3-8, bet man reikia dirbti kalėjime, supranti tokį dalyką. Šiukšlė! Gaisys tu! Lėk šiukšlė, visio šiukšlė! Sekat šiukšlė! Tai jeigu mes šiukšlės, tai mus išneškai lauką, je? Tai tu išneškai lauką! Aš netu, ai va! Šiukšlės lendat! Į maišą mes uždarykai neškai lauką! Šiukšlė, va nelinkit! O gal įfrušiuok mumis, juk sveika, taigi dabar... Aš jau šiukšlės atsakau, nėra... Į tą aromatą įdėk. Aš jau neberandu lyverių už tai šiukšlės. Atsakau, jūs mirsit dabar. Eik toną. Šiukšlės, karo čia šiukšlės, aš... Lenda, ne, šiukšlės, lenda. Lenda čia. Įlendau. Biški baigt. Eh, tai čia 3 lovas turėtų būti. Ja, put. Šiukšlė nebežik. Šiukšlė, ką tu? Čia turėtų būti tvarka. Tvarka yra tvarkoma. Kuros kūros šiukšlės. Aš ten atsakau, nuždysiu šiukšlė. Nidžia tu šiukšlė, da pagriausi blėtą. Ten kelių nepažiūrės atrapo, aš opysiu tu. Neįtina. Nelaganėk, nakui. Nori nušausti, ką? Davai, čiau. Davai, davai. Ai, ne, neįkį, bet neįk. Ne. Nereikia, aš... Šarų, bus dar tavo kalyčių. Kuo? Kas tau leido gi... O kur tas? Nebėra, nu. Kaip nebėra? Geras mentas, matau. Pas mane...
pas mane šiukšlių kalėjimo tvarka, tu neraganėk. Šiukšlė, ateini čia, ateini čia šiukšlė. Staigiai, menuksai, iškis. Ei, tu mami, šiukšlė, viską, bliamba. Atkali. Airi, pabėgai? Bliamba. Aš jau pabėgau. Pastiprinimo, storas palys. Ateini. Kur tas kuro šiukšlė? Eik tu, načiart! Tu! Eik tu, načiart! Bėk, bėk! Šiukšlė, stoji! Nemušk! Su, šiukšlės nebėra, da vienos? Su, dvi šiukšlės pašalintos, kur dar tas? Šiukšlės, kur jūs? Ejo, jeigu aš grįšiu, gražiuoju, tu manęs nežudysi? Ne, nes tu būsi šmėklas, šiukšlė tu. Šiukšlė stoji, jeigu bėgsit, mirsit. Tai jei nebėgsit, tu irgi šmėklas gyvena. Nu grinai. Norit pavalgyti šiukšlės, norit. Norim. Gerai, tai va. O tai mes tik dviese. Nežinau, negyvos dvasės čia nebėra. Tau čia ne Harry Potterio, blėt, Hogwarts'as, tau čia ne Hogwarts. Kur tu, šiukšlė, grįžt, atsakau. mes taip atsitėm. Tėvas, didžias tėvas. Kurba, įleiskit tą raktą. Nu, mes abu tą pačią taktiką naudojam, karoči. Ne, aš dar laimėjau. Aš prieš juos laikas dar noriu. Įleiskit tą raktą.